Antrą parą tęsiantis teroristinės grupuotės Hamas agresijai prieš Izraelį, izraeliečių skausmas ir mūšio laukų virtusios gatvės. Pasienio su Gazos ruožų miestuose tęsiantis įnirtingiems apšaudymams, Izraelio kariuomenė praneša evakuojanti gyventojus. Nuo vakar palestiniečių kovotojų pradėtos plataus masto atakos prieš Izraelio teritoriją pranešama apie daugiau kaip 500 žuvusių Izraelio gyventojų, dar be ne 2000 sužeisti. Socialiniuose tinkluose plinta vaizdo medžiaga, kurioje užfiksuota, kaip palestiniečių kovotojai įkaitais paima Izraelio gyventojus. Identifikuoti bene 500 karių ir mažiausiai 30 Izraelio saugumo pareigūnų, kuriuos nužudė Hamas. Tačiau patys teroristinės grupuotės atstovai teigia, kad paimtų įkaitų yra daugiau. Kalbėjome apie 10 įkaitais paimtų Izraelio pareigūnų ir kareivių. Norime, kad pasijaustumėte geriau, tad pasakysime, kad įkaitų skaičius yra kelis kartus didesnis ir jie išsibarstė per visą Gazos ruožą. Į teroristinės grupuotės kontroliuojamą Gazos ruožo teritoriją Izraelis kaip atsakomąjį smūgį paleido 100 raketų. Izraelio gynybinės pajėgos panaudos visą savo jėgą, kad sunaikintų Hamas pajėgumus. Mes juos sunaikinsime ir atkeršysime už šią juodą dieną Izraelio valstybei ir jos piliečiams. Pranešama apie daugiau kaip 300 žuvusiųjų ir bene 2000 sužeistų palestiniečių. Izraelio gynybinės pajėgos veikia visą naktį, siekdamos apsaugoti Gazos ruožo apylinkes, žudydamos teroristus ir perimdamos kovų vietas. Izraelio gynybinėms pajėgoms pavyko perimti visų infiltracijos iš Gazos ruožo taškų kontrolę. Sausumos pajėgos nukovė 100 teroristų. Izraelio žiniasklaida skelbia, kad vienai iš raketų pataikius į pastatą Nuseirate nukautas teroristinės grupuotės Hamas lyderis Aymanas Yunisas. Atsakomosius smūgius Izraelis siuntė ir Libanui, kurio grupuotė Hezbollah į Izraelį paleido 10 raketų ir sviedinių. Paramą karinę agresiją išgyvenančiam Izraeliui reiškia tarptautinė bendruomenė. Jungtinės valstijos stovi kartu su Izraeliu nuo to momento, kai Jungtinės valstijos tapo pirmąja tauta, pripažinusia Izraelį praėjus 11 minučių po jos įkūrimo prieš 75 metus. Kai vyksta toks teroristinis išpuolis, visi, kurie vertina gyvybę, turi išlikti solidarūs. Ukrainoje mes ypač užjaučiame dėl to, kas įvyko. Tūkstančiai raketų Izraelio danguje, apšaudomi automobiliai su civiliais, įkaitų pažeminimas. Teroras visą tai dėja atnešė ir į Ukrainos miestų ir kaimų gatves. Mūsų pozicija visiškai aiški. Kiekvienas, bet kurioje pasaulio vietoje atnešantis siaubą ir mirtį, turi būti patrauktas atsakomybėn. Karinė agresija ragino nutraukti ir popiežius Pranciškus. Gli attacchi e gli armi si fermino, per favore. Teguliaujasi polimai ir kovos, nes reikia suprasti, kad terorizmas ir karas neatneša jokių sprendimų, o tik daugelio nekaltų žmonių mirtį ir kančias. Karas yra pralaimėjimas. Kiekvienas karas yra pralaimėjimas. Melskimės už taiką Jeruzalėje ir Palestinoje. Reporterė Klaudija Gudaitytė.